visų pirma, treneriu, sveikinimai su pergalė. Kokios nuotaikos? Geros. Geros. Man smagu už komandos dvasę, už tą tokį... Ne už žaidimo kokybę buvo ir negerų dalykų, aišku, bet dalieskime mes, ne, nu, kaip sakyti, labai nesikremtam ar nereaguojam, kada nesiseka ten minus. Vis tiek vat, trečią kėlinį išeina ir jie kovoja kaip naujai išėja ir ta, toks kovingumas, darbštumas visų ir... O kad gerus vyrus turiu, tai aš jau senai jau sakęs, kad gali visi pataikyti, gali. Visi yra geri. Porą paskutinių rungtynių būtent su Lietkabeliu, taip apmaudžiai pralaimėdot pabaigos rungtynių. Kiek smagu dabar pagaliau įveikti Panevėžio komandą? Nu, tai nereikia čia daug džiaugtis, paskui bus apmaudu, kad o, dar anas, jeigu būtume laimėję, dar tas būtume laimėję. Jeigu būtume anas laimėję, būtume šitų gal nelaimėję. Čia aš visą laiką gyvenime taip sakau, kažkoks įveikis visą laiką duoda žaidėja man tokia pamoka, žmogus daugiau mobilizuojas, daugiau įsideda čia, tai viskas yra gerai, kaip turi būti. Gerai, pradėjot rungtynės, labai aktyviai žaidėt, kas nutiko antram kelinį, šiek tiek sustojot? Varžovai neleido galų galiai ir patys, aš esu taip sakęs, kada vat pralaiminėjėmės ir su Juventus, ir su Dzūkija pralaiminėjom, tai žaidėjai kažkur tai ieško rezervų, kaip pagerinti žaidimą, o kada pirmauji, tai jie lyg tai toks, kaip sakyti, relaksas ir čia viskas gerai eisės ir toliau. O varžovai tai nesnaudžia, jie daro kažką kitaip. Tai čia natūralus toks dalykas. Ką pasakė žaidėjams per ilgą pertrauką rūbinį? O būtinai reikia atsakyti. Įdomu, kaip taip prikėlėt. Nu va, tai išduosiu paslaptis, kaip tenai mes, ką ten mes sakom, ar ten piktai, ar gražiai paglostam, ar dar ką nors pažadam. Nieko, jie paprasčiausiai suprato, kad kur ten mūsų tos klaidos. Visų pirma, tai sakiau, kad manęs netenkina gynyba. Ir jų to dvasinio tokio kovingumo, tai aš džiaugiuosi, kad jiem užtenka. Kaip manot, kurie pagrindiniai dalykai leido taip gerai antrą rungtynių dalį sužaisti? Geras sudėtis, geras darbas gynyboje, nes paliko... Eimantą pataikė, paliko Endį pataikė, Elvaras prasiveržinėjo ten, vat, sakysim, viskas derinasi, daugiau šitam žmogui dėmesio, kitas atsiveria, tai galvoju, kad taip. Spurtas 36-5, ar pamenat, ką nors panašaus? Ne, niekada aš neskaičiuoju statistikos, tiesiog. Dabiausiai, kuo džiaugiuosi, tai pasakau atvirai, ne tik to rezultatu, kad yra labai geras toksai klimatas viduj. Ir nėra baimės, man kaip kolegos ten sako, ramiai treneriai, aš jau toksai piktas jaučia į tą didžiąją pertrauką. Ramiai treneriai pamatysit, atsities, jie patys supranta, kad per daug ten klydom, arba, sakysim, per silpnai gynėmės. Ir taip pat čia man didžiausias malonumas, kad visi supranta, visi gerai dirba, vis gera tokia atmosfera. Keturios pergalės iš eilės Lietuvos krepšinio lygui. Paskutinį kartą tokį rezultatą Šiauliai buvo fiksavę 2015 metais. Kiek tai svarbu galbūt, ar reiškia jums? Da. Viščiukus skaičiuosim pavasarį, pasakysim, po sezono. Čia ar iš eilės, ar ne iš eilės laimė. Viskas bus prieš akis. Ir pabaigai, treneri, Deniso Krastinino šiandien gimtadienis. Ar galit jam paskirti pergalę? Jam paskirsiu, kai jisai dės didelį indėlį. Šiaip mes pasveikinam ir sakiau, labai džiaugiuosi, gera nuotaika, aš jam nemažai progų tokių daviau, bet kiek aš žinau, tai gimtadienis nėra. Žmogui gera diena. Ten keičiasi kraujas, dar kažkas ir taip toliau. Tai, bet gera nuotaika, jisai kovingas vyras, jis viską supranta, jis dėl komandas, taip kad išskirtinumų kažkokių nedarėm, viskas gerai. So, coach, first of all, your thoughts about the game. Congratulations to Šiauliai team. We had a very shameful second half and we must see what to do to not look like this tonight. Trenerio komentaras apie rungtynės, tai sveikino Šiaulių komandą ir tai buvo gėdinga antra rungtynių pusė ir treneris sakė, turės pasižiūrėti, ką padaryti, kad tai nepasikartotų ateityje.
You played the second quarter well. What do you think would happen in the second half? So game is 40 minutes, not 20 minutes. Doesn't mean nothing if we play second quarter well. Last three games, how we play, we are not the team who deserved third place in LKL standing. How we play right now, we are not playoff team right now. That's our reality, and we must say that loudly and start to make things better. Klausimas buvo apie antrą rungtynių pusę. Trenerio atsakymas buvo tai, kad šiuo metu jo nuomonė komanda nėra play-offų lygio, todėl reikės daryti kažkokias išvadas. And how do you think was the defense the biggest problem in today's game? If you compare number rebounds on first half and second half, you can see everything. We won rebound by 9. First halves, and at the end we lost rebounds. Rebounds is how you are focused, how you want. So I don't have too many smart words to say right now. Like I said, like how we play last three games, we are not a playoff team at the moment. Paklausos, ar gynyba buvo ne problema, ir treneris atkreipė dėmesį į kovą dėl šokusių kamuolių, kurią Šiauliai laimėjo, ir pasak trenerio tai rodo, kaip komanda buvo nusiteikusi ir kiek norėjo laimėti šias rungtynes, ir dar tik pakartojo, kad atsižvelgusi tai, kaip komanda žaidė paskutinės tris rungtynes, tai nėra play-offų lygio komandos žaidimas. Can you find some positive things in today's game? No, honestly no. Klausimas buvo, ar treneris gali žiūrėti kažkokių pozityvių dalykų šiose rungtynėse. Atsakymas buvo, kad jie atvira rungtynė. For home games are waiting, how much is important for you right now? Every game is important until the end. But for us is most important thing that we play better basketball. Klausimas buvo, kad dabar Lietkabeliui bus ketverias rungtynės namuose, ir ar tai yra svarbu šiai komandai, tai yra atsakymas, kad jiems rungtynės yra svarbus.